Čia dienos naujienos, laba diena. Vėlų antradienio vakarą Seimas patvirtino kitų metų valstybės ir savivaldybių biudžetą, kuris yra vos kiek didesnis už šių metį. Dar prieš patvirtinant biudžetą valdantieji buvo nusprendę sumažinti visos valdžios sektoriaus deficitą, apkarpant valstybės sektoriaus išlaidas 4%. Planuojama, kad dar 150 milijonų litų bus sutaupyta karpant sodros ir privalomojo sveikatos draudimo fondų išlaidas. Taip pat nuspręsta įvesti prabangaus nekilnojamojo turto mokestį, sumažinti lėšas kelių fondui ir valstybės investicijų programai, iki 1,5% sumažinti pervedimus į privačius pensijų fondus. Galutinį žodį dėl kitų metų biudžeto tars prezidentė Dalia Grybauskaitė, kuri turi pasirašyti priimtą įstatymą. Na, vyriausybė teisingai daro, kad stengiasi užlopyti tą skylę ir bendrai paimtas vyriausybės valstybės finansų valdymo kursas, sakyčiau, yra teisingas. Ypatingai atsižvelgiant į gerokai didesnį skolinimosi poreikį kitais metais ir būtinybę išeiti pasiskolinti tarptautinėje finansų rinkoje. Ta prasme, jog karpamos yra išlaidos, taip pat sakyčiau, jog pasirinkta teisinga strategija, kadangi finansų rinkos dažniausiai žymiai palankiau vertina būtent išlaidų karpimą, negu mokesčių didinimą ir tikėjimas, jog įplauks papildomų pajamų. Taigi, bendrai paėmus, iš tikrųjų, strategija atrodo gerai ir teisinga. Iš tikrųjų, pagrindinė rizika vis tik biudžeto glūdi mokesčių pusėje ir pajamų pusėje, makroekonomikos perspektyvų pusėje, jeigu iš tikrųjų augimas būtų mažesnis, negu kad dabar prognozuoja finansų ministerija, darbo užmokesčio prognozės būtų per daug optimistinės. Būtent čia yra ta tikimybė, jog atsivertų dar didesnė biudžeto deficito skylė, kurią galbūt tektų papildomai lopyti metų eigoje. Prezidentė Dalia Grybauskaitė oficialiai išplatintame pranešime pareiškė, kad Seimo patvirtintas kitų metų biudžetas, numatantis griežtas taupimo priemonės, užtikrins šalies stabilumą ir sustiprins Lietuvos pozicijas tarptautinėse rinkose. Energetikos ministras Arvydas Sekmokas šiandien pareiškė, kad baigti energetikos ministerijos ir būsimosios atominės elektrinės Lietuvoje strateginio investuotojo Japonijos koncerno Hitachi koncesijos sutarties parengiamieji darbai. Dėl pagrindinių sutarties sąlygų planuojama pasirašyti dar šį mėnesį, o ją teikti Seimui pavasario sesijoje. Pagal bendrovės Mercell Lithuania atliktą tyrimą, įmonių pirkimas Lietuvoje dažniausiai būna neefektyvus dėl darbuotojų patirties trūkumo, laiko stokos ir neteisingai atliktos rinkos apžvalgos. Paskaičiuota, kad elektroniniu būdu vykdomas pirkimas leidžia įmonėms įsigyti pageidaujamų paslaugų iki 30% pigiau bei sumažina neskaidraus pirkimo atvejų. Antradienio vakarą menų spaustuvėje vyko choreografo Vyčio Jankausko šokio spektaklio Judantis taikinys premjera. Minimalistinė scenografija ir scenos apranga, judesio, plastika, keturi šokėjai išreiškė žmonių tarpusavio santykius. Tai daugiau spektaklis apie žmonių tarpusavio santykius. Kalbu daugiau apie tai, kad kartais vienas kito taikiklyje atsidurime kaip objektai, galbūt kaip priemonės kažkokiem mūsų egoistiniam tikslam pasiekti. Ir keturi spektaklio personažai ieško atsakymų į šitos klausimus. Viena vertus kažkur patys pasiduodami tiem daugiau egoistiniam, sakykime, kažkokiem santykiam, kita vertus bandydami iš jų įsivaduoti. Sporto naujienos. Lietuvos sporto žurnalistai išrinko geriausius 2011 Lietuvos sportininkus. Jais tapo penkiakovininkė Laura Sadauskaitė, irkluotojas Mindaugas Griškonis, pasaulio čempionato auksą iškovojusi Lietuvos vaikinų iki 19 metų krepšinio rinktinė ir jos treneris Kazys Maskvytis. Sportininkams titulus garantavo pasaulio ir Europos čempionatuose iškovoti medaliai. Vakar vakare Vilniaus Lietuvos rytas sužaidė paskutinį Europos taurės turnyro F grupės mačą su vietos Mariupolio Azovmaš, kurį nugalėjo rezultatu 74-67. Paaiškėjo ir lietuvių varžovai top 16 varžybose. Lietuvos rytas turnyrą pradės L grupėje, kurioje varžysis antra G grupės ekipa Treviso Benetton, H grupės nugalėtoja Berlyno Alba ir antra E grupės komanda Krasnodaro Lokomotiv Kuban. Europos taurės turnyre dalyvaujantis Prienų Rūdupis per plauką nesukūrė sensacijos ir tik po pratesimo nusileido Salonikų Aris klubui. Jei prieniškiai būtų iškovoję pergalę, būtų užėmę antrą vietą C grupėje ir patekė į top 16 etapą. Na, o šiandien vakare lemiamas rungtynes dėl patekimo į kitą Eurolygos etapą žais Kauno Žalgiris.
Tiek naujienų. Ačiū uždėmesį. Susitiksime rytoj.